pakeitė ir buvo pripažinta nugalėtoja, nes turėjo tašką, pusę taško. Dar vienas ketvirtfinalis moterų iki 50, tikriausiai mažai labai dalyvių ir iškart ketvirtfinaliai, tai Kišliak, ukrainietė, nu va, nelesnės smūgis, Lenkės Podoros, pataikė ukrainietė į smakrą, kaklus rytį, dažnas pakankamai atvejs, netyčiamis, bet turi būti stabdoma kova, vertinama veiksmai, skiriamas įspėjimas, na, dabar iki 50 kg moteris paprastai labai intensyvios, kaip ir lengviausių kategorijos vyrai. Labai dinamiška, aštri, aktyvi, greita kova. Ir galbūt tie smūgiai nėra nokautuojantis, bet jų tikrai labai daug. Ir tas dviejų nutesijos atidirba nesustodamos ir netgi pratesimą greitis nekrenta tą dinamiką. Kaip matom, užsidaro, ukrainietė užsidaro, užsiblokuoja abiem rankom savo korpusą, kai atakuoja Lenkiją ir tada kontratakuoja. Lenkiją turi vieną įspėjimą, tas smūgį pradžioje į veidą sritį. O dabar ukrainietė, labai smūgis irgi žirklėmis, aišku, taško nėra, bet labai daug smūgio, labai aštriai, vėl į gerklę. Vėl Lenkė pataikė į gerklę ir dabar gaus antrą įspėjimą ir tai jau jai bus kaip trūkumas arba minusas, sakykim, teisėjams vertinant. Antras čiūyčių. Galima pralaimėti kovą ir prisirinkus įspėjimą. Tiesiog dažnai taip ir nutinka. Bando Lenkė užteisyti savo įspėjimus kontratakuodama, bet žiūrėsim, koks teisėjų vertinimas. Teisėjų vertinimas, kad laimėjo ukrainietė, Lenkė prisirinko įspėjimų, kova buvo apylygė ir čia, na štai. Spėjo paspausti rankas kovotojas.